Atsakymas labai originalus bus, ne? Turbūt nuo, priklauso nuo situacijos. Jeigu rimtai, tai labai priklauso iš tiesų nuo situacijos, ta prasme, nuo įmonės, nuo to, kaip jinai funkcionuoja, kokioje rinkoje funkcionuoja, kokia yra situacija konkurencinė aplinkoje ir panašiai, bet turbūt čia yra keli svarbiausi dalykai. Pirmas dalykas yra, jeigu nusprendėte kažko nesakyti savo darbuotojams, tai pasakykite jiems, ko jūs nesakysite. Ta prasme, kad vat, ta dalis apie, pavyzdžiui, sąnaudas gamybos, pavyzdžiui, arba ten personalo ar darbuotojų atlyginimai, tai yra konfidenciali informacija. Arba ten klientų duomenų bazė, arba kainodara. Tai yra konfidencialu. Tai yra labai dažnai organizacijose vadovai tiesiog nesako ir tarsi galvoja, kad jų darbuotojai patys turi suprasti, kad tai yra konfidenciali informacija. Tuo tarpu darbuotojai, kai jiems kažkas yra nedasakoma, atsiprašau už tokią neteisingą formuluotę, nusprendžia, kad jais yra nepasitikima, o ne, kad tai yra konfidenciali informacija. Kitaip sakant, bet kuriuo atveju, aišku, normalios organizacijos tai yra įvardinta, kadangi egzistuoja konfidencialumo sutartys. Tai būna įvardinta, kokia informacija yra konfidenciali. Tačiau yra organizacijų, kuriuose to nėra arba tų sutarčių niekas neskaito ir tada žmonės nežino, kad ta informacijos dalis yra konfidenciali. Kitaip sakant, jeigu norite kažko nesakyti, pasakykite, kad tai yra konfidencialu ir jeigu galite, paaiškinkite kodėl. Geriausia būtų paaiškinti kodėl. Dabar, kiek tai yra skaidrumas, tai akivaizdu yra, kad kodėl tiek daug yra kalbama apie tai, kad organizacijos turi būti maksimaliai skaidrius. Todėl, kad kuo daugiau informacijos yra slepiama, nežinoma, tuo vangiau, lėčiau yra reaguojama organizacijos viduje į pokyčius, gaisrus, pavojus, rizikas. Kuo daugiau žmonės žino, tuo daugiau jie yra įsitraukę, tuo daugiau prisijima įsipareigojimų, tuo daugiau yra jaučiasi įgalinti ir atitinkamai greičiau reaguoja į situacijas, kurios gali būti naudingos arba pakenkti organizacijai. Tai skaidrumas maksimalu, kiek tai įmanoma. Ką reiškia, kiek tai įmanoma? Reiškia, einam dar toliau. Aš nesu, jokiais būdais net negalėčiau pasakyti, ar gerai yra sakyti nu, viską absoliučiai ar negerai. Jeigu tai gali padėti verslui kurti pridėtinę vertę, jeigu tai gali padėti teisingai gerai aptarnauti klientus, jeigu tai gali padėti verslui vystytis arba užtikrinti verslo saugumą, apsaugą nuo konkurencinio, reiškia, konkurencinės kovos, tai tada reikia sakyti. Reiškia, tai reikia būti maksimaliai atviriems. Bet jeigu tai niekaip neprisideda prie vertės kūrimo iš esmės, tai tada nėra dėl ko tą daryti. Aš suprantu, kad tame klausime turbūt labiausiai ta tokia jautriausia vieta ir įdomi vieta, tai yra maždaug ar atlyginimus reikia visiems čia įgarsinti darbuotojų ar nereikia. Vienareikšmiai reikia įgarsinti tokius dalykus, nuo ko priklauso kintamoji dalis atlyginimo. Tai yra, kam įvykus, kaip keičiasi darbuotojų atlyginimai. Tai yra koeficientai, tai yra procentai, tai yra kažkas, nuo ko skaičiuojama ir panašiai. Jeigu toje vietoje nėra skaidrumo, tada ta pati motyvacinė sistema šiaip neveikia, jeigu ką. Tiesiog jinai nefunkcionuoja. Tai įvardinti reikėtų, kaip susidaro didesni atlyginimai kintamosios dalies atveju. Kokie turi būti baziniai atlyginimai, nu, man labai sunku pasakyti iš tiesų, ar tai yra ta dalis, kuri turėtų būti konfidencialinė. Aš visą gyvenimą iki šiol maniau, kad tai turėtų būti, kad tai yra kiekvieno derybinė pusė, derybinė situacija tarp manęs, kaip darbdavio ir darbuotojo, kaip konkrečiaus subjektų. Ir aš, neskleisdamas informacijos apie darbuotojo atlyginimą, aš saugau jo interesus. Lygiai taip pat, kaip jisai saugo mano interesus, neskleisdamas informaciją apie savo atlyginimą. Tai gali būti susitarimo klausimas pačioj pradžioj. Tai yra, ar mes skleidžiam, ar mes neskleidžiam. Ar norėtum, kad tavo atlyginimą žinotų kiti kolegos? Normalus klausimas. Jeigu atsakymas yra ne, reiškia, aš to nedarysiu. Tu padarysi, pats kaltas. Tai čia matyt, vat, vėlgi, to tokio susitarimas tarp dviejų ir organizacijos nauda. Jeigu yra nauda ir susitarimas yra, kad galima skleisti, tai aš tą skleidžiu. Jeigu naudos nėra, tai nėra ko skleisti. Ir jeigu susitarimas yra, kad neskleisti, tai bet kuriuo atveju neskleidžiu.